Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. Greta ir Justina. Aš kviečiu atsistoti čia, merginos. Jūs atrodot kaip sesės dvynės beveik. Na, kas norėtų pradėti kalbėti? Merūnas. Greta, Justina. Aš taip gerai jautausi, kai jūs dainavot. Žiauriai. Jūs esat labai, labai jaunos. Ir kai iš jūsų išina tie galios iš balsų, jūs drąsiai, drąsiai sakyk, ir tokia, kas čia buvo? Va tokia reakcija jūsų abiejų. Aišku, aš suprantu, kad pas tave, pažiūrėjau, forma nekokia, tu vėl kitaip žiūri į visą kitą ir galvoji, kad tik lūžių nebūtų, lygios linijos ieškai. Ir... Nežinau, aš tau labai bus sudėtinga, nes mėtyti dėl formos, aš šiandien jau ir gražių tavo žodžių sakiau ir sakiau, kaip save pasaugoti. Ir matau, kad jis tiek pasivijo tave, tas traškesiukas grikly, ir, bet žinok, tu didvyrio darbą nudirbai šiandien, galiu pasakyti. Prisitaikymas ir savęs mobilizavimas scenui, kada tavęs ypatingai reikia, o reikėjo tavęs ypatingai partneriai. Aš galvoju, Jėzau, kad tik ne aš. Bet iš tikrųjų tavęs reikėjo ir mums visiems reikėjo, kad jūs gražiai darniai nuskambėtumėt. Kaip jos gražiai nuskambėjo, ne? O Jėzau, nežinau. Galima sakyt, kad nežinai tiesiog? Nelabai. Mokytojai mūsų viską žino. Greta. Taip, Greta. Katažina. Tikrai
ėjo tokia šiluma ir tai buvo gera klausytis jūsų. Tai yra be galo gražus kūrinys. Esu pati šitą dainą atlikusi ir man ypatingai buvo malonu girdėti jūsų atlikime. Tačiau Greta gražiai įstojo, ramiai, vat nebuvo panikos, nebuvo kažkokio draskimus, buvo labai taip tyra. Bet kai įstojo Justina su savo tokiu pilnu tembru, na, mane labiau galbūt sužavėjo vis dėlto Justina šiame duete, šioje dvikovoje. Ačiū. Arūnai. Gal ir simboliška, bet pernai šią dainą dainavo taip pat dvi merginos iš mūsų komandos, viena iš jų taip pat buvo Greta ir kaip tik skambančiai dainai Inga apsiašarojo. Oi, prisiminkit vėl, mano silpnybių. Taip, tai buvo tiesa. Šiandieną, na, gal sakyčiau dėja, bet ašarų daina neiššaukė ir kiek Greta iš tiesų jautėsi, kad turi problemų vokalinės, labai atvirai tiesiog iš jėgos bandė laikyti pagrindinę melodiją. Ir vis dėlto Justina, labai gražus perėjimas, labai platus balsas. Vienintelis trūkumas, kurį Justina pačioj pradžioj iškart buvo akivaizdu, tas nosinis toksai kaip tos nosinis dainavimas. Bet įvertinus galbūt ne tiek trūkumus, kiek galimybės, manau, kad šiuo atveju mes kartu vis dėlto rinktumėmės mūsų valio, jeigu būtų, ir rinktumėmės Justiną. Na, Donatai, atėjo metas kalbėti tau. Vėl nelengva užduotis. Aš iš tiesų, kuomet padirbi su savo mokiniais ir su savo žmonėmis, tu iš tiesų suartėjai. Ir be abejo, labai svarbu abipusis toksai santykis, turiu minį, kada žmonės lygiai taip pat klauso ir jūs klausotės lygiai taip pat, kaip aš atidžiai ir aktyviai jums bandžiau sakyti. Ir žinot, klausantis man vis tiek bėgo šiurpuliukai tiesiog. Nes aš žinau, kad mes turim problemų šį vakarą su viena iš jūsų. Bet tas mane vis tiek, aš matau, kaip jūs pergyvenat už tą pasirodymą, kiek žinių buvo sudėta, kiek jūsų vargo buvo sudėta ir aš žinau, kad Greta ypatingai yra nelengva. Nes tu nori ir kuomet tau tiesiog kūnas neleidžia, tai yra aš nežinau. Ir tu žinai, arba dabar, Rolandai, jūs galit, kažkaip, aš pašiausiai žinau, Greta, aš ateisiu iki jūsų, gerai? Taip, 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 Donatai, prašau, ateikit, jo. Ir Donatas Montvidas. Man šiek tiek. Aš puikiai žinau abiejų jūsų potencialą dėl to, kad mes dirbom, repetavom. Ir be abejo, tai būtų nesąžininga vienos ar kitos atveju, jeigu aš už pergalę priimčiau galimybių nebuvimą dėl fizinių tam tikrų dalykų, ar ne? Jūs buvo abi šaunuolės, jūs laikėtės, jūs puikiai sudainavot. Bet mano šį vakarą sprendimas tiesiog turbūt sąžiningas mano ir vienos iš laimėtojų atžvilgių. Donatai, stok tarp sesių dvynių. Pačios žaviausios mano komandos merginos. Ponios ir ponai, atėjo metas sužinoti, koks yra Donato Montvido sprendimas. Prieš tai aš pabučiuosiu, nes manau, kad po to nelabai man gausi. Mėlėjai, tos aplodismentus Gretai, dėl to, kad tai yra tas dalykas, kuomet tu grįžti namo po koncerto ir tie aplodismentai yra motivacija vėl daryti lipti ant scenos. Taip kad dar kartelį, mėlėjai, Greta. Na, mes su tavimi dar turime vieną galimybę, taip? Dar turime vieną galimybę. Ir galbūt ašaros, kurios pasirodė tavo akise, kažkam iš čia sėdinčių suminkštint širdį. Ar tu pasiruošęs? Tikrai galiu skelbti? Brangus mokytojai, ar kas nors iš jūsų voksite šią gražią merginą,
kurį dabar ašaroja šalia mane scenui. Skaičiuoju iki trijų. Vienas, du, trys. Nors ir mygtukas nebuvo paspaustas, tačiau visi šie aplodismentai iki kiekvieno yra skirti tau. Tau ir dar kartą tau. Ačiū, kad buvai Lietuvos balse.